paėmėme 30 tepalų aušintuvo termostatą išorinį, nes pas mane ten, nu, trūksta kažkokių dalių, iš tikrųjų reiks įsardyti, gal ten prasitestuotą termostatą originalų, jeigu jisai veikia, tai tada tik tai spiruokliai dėti, nes kiek atsimenu, ten buvo išimta spiruokliai to termostato, tai gaunasi, kad jisai visada atviras principė. Čia realiai iš variklio išeina tepalas į čia, ir tada jeigu šaltas variklis, tai jisai eina per vidų ir atgal į variklį. Nes čia yra pats trumpiausias ir lengviausias kelias jam. O šitai gaunasi pajungti yra į aušintuvą radiatorių tepalų. Taip ir tepalų radiatorių aišku sunkiau prastumti ir plus portas atviresnis yra šitaip. Tai už tai tepalas tiesiog neaušintas, grįžta atgal į variklį ir cirkuliuoja taip. O kai čia žodžiu termostatas tas pašyla, ten 7-5 metrų laipsnį neužrašyta, tai tada jisai pradeda atsidarinėti. Tai reiškia tas visas stumukliukas, kur matosi, jisai pasislenka ir uždaro portą, kuris eina čia taip išilgai. Iš variklių ateina, čia negali jau praeiti, tada jisai priverstas eiti per aušintuvą ir grįžti ir eiti, žodžiu, jau tada į variklį. Viskas principas veikimas man patinka, tik tai, kad jisai kaip pilnai dabar užsidaręs, tai čia vat tas cirkuliacinis reikalas, nu šiek tiek čia toksai yra kūdas portukas. Nėra, kad labai jisai didelis, nu, ta prasme, kiekis tepalų, kad galėtų praeiti. Tai man nelabai tas patinka, reiks pamodinti šiek tiek tas sienelės pagremšt, kad būtų didesnis portas. Tada, kai jisai pilnai atsidaro, grįžti iš aušintuvo, tada turi apeiti per viršų termostato ir eiti į variklį. Tai irgi tas apėjimas toks nestebuklingas, irgi turbūt biškį apšlifuosim mes čia viršų to žodžio, nu, bloko, kad būtų didesnis tarpas ir daugiau galėtų praeiti tepalo. Tai aišku, kai čia apšlifuosim, tada atsidarys biškį portas, kai jisai uždarytas, bet kadangi vis tiek lengvesnis kelias bus šitaip, tai nepraeis ten, ta prasme, jokios cirkuliacijos principai vis tiek nevyks tol, kol neuždarys šito ratų tas termostatas. Simsim, aišku, pradžiai, kaip sakiau, tą originalų, pažiūrėsim, kas ten blokų gero, prasitestuosim jį ten, įkaitinsim ir pažiūrėsim, ar veikia tas originalus pats termostatas. Jeigu veikia, viskas ten ok, tai tada tik spiruoklį įdėsim ir šitą pasidėsim ateities projektam. Tai turime 30 termostato korpusą, tepalo aušintuvo termostato korpusas. Prisiminiau čia kažkada, kai surinkinėjau viską, kad čia nebuvo spiruoklis termostatai, kad jisai sugrįžtų atgal, reiškia atvėsus variklių užsidarytų. Tai aš čia taip ir palikau, nu tiesiog tai buvo padaryta, išimta dėl nežinau kokių priežasčių, greičiausiai dėl to, kad nesupratau, ką daro. Tai jo, nes įdėjau spiruoklę dabar tiesiog pritaikęs, kad užsidarytų šaltam varikliui būnant ir greičiau pašiltų tepalas. Pabandžiau pakaitinti su fenu, atvėsinti ir viskas puikiai veikia, kaip matėm. Tuo pačiu, aišku, tepalą pakeisim, tepalų filtrą. Tarpinę šią naujas nusipirkęs irgi šito korpuso iškrastos, jau senai iš tikrųjų turiu. Bet vat, dabar sumesim. Keisime 30 traukės ir angalius, kadangi šitas, kur, nu, aš jau jį tiesiog seną palikau. Buvo viskas ten standu gerai, bet dabar supratau, tik jau radau, kad kliuba. Tai prie to pačio turiu kolonėlę dar greitesnę su geltonu tagu. Man atrodo, violetinė irgi buvo tas pats greitis. Tai esmė, kad pasižiūrėjom. Jo, pas mane yra su rudu tagu įdėta. Ir čia susisuka, nu, reiškia, vairą reikia susukti daugiau, kad ratai susisuktų tiek pat. Tai įdėsim tą, bus staigesnis, malonesnis, fainesnis vairiukas. Ne kaip autobuso kokio. Nu, čia ir taip buvo jau neblogai, nes originaliai jie 30 ten vemba. Gal vos net du ratai sukasi, žodžiu, neatsimenu. O šita tai vienas su 1,4 rato kažkur. Tai, nu, esmėtume, kad žymiai greitesnė. Ir aišku, tuo pačiu tas naujas traukės ir anglius sumesim. Šiek tiek paprograminom kompą, dabar gaziuką labai fainai priima, ten acceleration enrichmentą nepatingėjau pareguliuot, kadangi pilnai užkaitinė, tai galvoju pasižiūrėsiu po štų tarpelius, kadangi tam
E21, kur reguliavom, tai pasirodo, kad žodžiu, tie tarpeliai ne pagal gamyklos parametrus gaunasi, kaip pašyla variklis. Tai pasimatau, čia ir lygiai tas pats. Buvo sureguliuota 0,25, o kai išardžiau visiškai karštutėlį pilnai pašilusį, tai tarpeliai 0,38, 0,4 kažkas tai tokio. Tai praktiškai per 0,125 padidėja tarpelis pašilus varikliu. Ir aišku, tie koromislai kalenai, ir šiaip nelabai jie, manau, patinka, kai juos daužo. Žodžiu, nežinau, kaip čia taip įvyko, bet panašu, kad kažkaip tik kažkas tais prasilenkia biškį su specifikacijom. Ir reiškia, šaltam varikliui darysim ne 0,25, o 0,1. Ir turėtų būti ledas. Išsitaškėm šiek tiek varikliuką, čia daugiau dar. Tai pakeisiu tiesiog pagrindinį diržą, nes ten, nu, aišku, jis buvo naujas dėtas ten. Bet žodžiu, ten mačiau, kad viškį tepaliuką lyg leidžia, aišku, dabar pažiūrėjau, kad ten to tepaliuko nelabai ten ką ir leido, diržas viskas šiaip gerai su juo. Pakeičiau čia dar riebokšlio žiedelį, tokį riebokšlį pakeisim velenėliu. Dar pasižiūrėjau, kad velenėlį aš buvau padaręs lyginant su originaliu degimu, kad užankstinės. Tai reiškia, kad jisai žiemuose sukiuose geriau važiavo, o aukštuose nelabai mėgo, kas realiai jautėsi. Tai dabar biškį pavėlinau, realiai padariau plius minus kaip originaliai ir matysim, šiaip gali būt, kad biškį atsigaus aukštuose sukiuose. Aišku, ant stendo net nesukom, neaišku, bet nu, daugiau kilovatų žodžių turėtų įsukti. Aišku, žiemuose biškį prasčiau važiuos, bet vis tiek, nu žodžiu, viskas čia labai, manau, bus gerai. 30 aukštų dangtelio tarpiniai tai puikiai išgyveno, niekur neleido. Nežinau, net galvoju, gal vis dar ją naudot dar kartą, nes jis visiškai minkštutė. Nežinau, galbūt panaudosim dar kartą. Pažiūrėsim, kiek čia jinai laiko. Na va, planavau surinkti jau viską. Žiūriu, kad čia iškai padrėkęs priamba tas mano radiatorius, tepalo čia net nelabai gal matosi. Iš tikrųjų gal iš priekių matosi geriau. Faktas tas, kad jisai buvo kažkada klijuotas, nes čia greičiausiai buvo biškį įvaryta. Jų naujų nėra pirkt, krastui 500 ir nėra užsakyti, nu, ten gal ir užsakytum, bet esmė, kad 500 lemba brangu. Analogų nieks nebegamina kažkodėl. Performanso kažkoks irgi yra, replacementas irgi 500, dar modint vamzdžius reikia. Nu žodžiu, tiesiog pasižiūrėjau, pagal diametrą susiradau. Geriausia variantą turbūt, tai realiai trigubai didesnis turbūt, jeigu neklystų toks pat Supro yra. Tai tą pritaikysim, biškį reiks fittingus pakeist, bet bus dar geresnis aušinimas ir žodžiu, dėsim tą, nes kaina ten 105 eurų kažkur. Tai bus daiktas, žodžiu, nes taip tai nepaliksi, išimt irgi tikrai nenoriu, nes nu, šyla tepalas pas šitą varikliuką, biškį užknisa, bet... Ką darysi, nieko nepadarysi. Naujas radiatorius pilnai nestaliuotas, viskas čia labai fainai gavosi iš tikrųjų. Tas vienas gavosi, šis o šlanga nu, nesimodino, tik tai persivirinau štuceriukas,
o kitoj pusėje palikom tą anusą. Tai reiks biškį pamodinti vieną vamzdelį. Nu, aš jau pradėjau modinti, tiesiog nupjoviau. Čia reikia kažkokį angalį ar jungtį padaryti. Nu, nusivešim į hidroskandą. Ten, žodžiu, parinks mums dalykus, kaip čia sujungti. Tai čia susijungs dar vienas šlangos galas, eis į tą kitą galą radiatoriaus. Viskas surinkta, protestuota. Purkštukai priderinti prie spalvų gamos. Žodžiu, ledas. Tai nesibaigintys modui. Sumaščiau, kad reikia išimti provodkę, visą variklio. Reikia perdaryti biškį veleno ar velenėlio maitinimą. Aš tiesiog padariau 5 voltus, o šitie sensoriai yra sukurti, kad su 12 voltų dirbtų. Ir man porą kartų buvo triggeriai pametį. Gali būt, kad tie sensoriai nekonkretų signalą. Tai žodžiu, reikia padaryti maitinimą 12 voltų vietoj 5 ir dar dėsim mes flex fuel sensorių, kad galėtume važiuoti ant etanolio. Taip nusprendžiau, nes vis tiek galvoju, šitą variklį dar pasiliksiu kurį laiką, tikrai su juo važiuosiu ir kad iš jo išspaustų maksimumą su šitu suspaudimu dideliu, kur yra beveik 12 prie 1, tai reikia etanolio, nes ant benzo, žodžiu, žemai sūkiais minusinis degimas, tai ne kažką. Reiškia, palikčiau nemažai galius tiesiog ant stalo neišnaudotus. Ir tuo labiau bus testas vėlgi ant benzo ir ant etanolio, kiek galius išlošim. Aišku, čia mano atveju, standartiniai mašinai iš gamyklos, jeigu ant benzo yra, tai ant etanolio nieko ten neišloši tos galius. Nes ten jisai jau variklis sukurtas, kad maksimum iš to kuro išnaudot reiktų didinti suspaudimo laipsnį, kad išlošt, pavyzdžiui, iš etanolio. Nu, žodžiu. Tai va, tai šitą dėsim ant kuro grįžtamo, čia yra originalus dalykas iš Volkswageno, jau ten ir kituose modeliuose. Lietuvoje nebaisiai populiarus, nes gan sunku tą detalę buvo man rasti. Nu, tiesiog RRR ten suvedžiau, 5 eurų paklojau, nebaisiai pigiai, bet žodžiu. Praeina kuras per jį, jisai mato, kiek yra etanolio procentaliai ir pagal tai mapas ten galima bus pakeisti, paprogramuoti. Kad reiškia, galėčiau važiuoti ne tik su etanoliu, bet tiesiog ką įpilu su to ir važiuoju. Ir automatiškai pompas ten pakoreguoja ir kuro, ir degimo lenteles. Kadangi reikia ir kuro 30% maždaug daugiau su etanoliu važiuojant. Ir degimo kampą, aišku, galim paankstinti, daugiau galios išspausti. Tai reiks ir šitam sensoriui irgi maitinimą atvesti. Ir dar, manau, atsivesiu bent kelis laidus papildomus tokius ant zapaso. Nes galvoju, reiks dar variklio skyriaus temperatūrą pasidaryti, nes reiškia, tie mišiniai pastebėjau dabar per kiek kompų realiai programavęs, atžaidęs, tai visada, kai užšyla variklio skyrius, tada mišiniai ir tai nepriklauso nuo įsiurbimo temperatūros, galbūt nuo tepalo temperatūros. Nu, esmė, kad jau, va, tokių sensorių, kad išgaudyti tą korekciją, nes plaukioja tie mišiniai priklausomai nuo neaišku, vat, ar variklio skyrus temperatūra, ar kuro temperatūra, ar tepalo temperatūra. Tai realiai tuos visus dalykus mes dabar pasijungsim į kompą, kad matytumėm. Šitas ne tik flex fuel sensorius, bet ir kuro temperatūros sensorius. Tai labai gerai, du viename bus. Pagaliau pabaigėm visą tą setupą. Tai įstatėm flex fuel sensorių,
Ir rodo jisai čia kiek yra etanolio, dabar rodo, kad 3,5% yra etanolio kūrė. Nu, kas yra normalu, kadangi dabar jau į benzą irgi biškį pila etanolio. Tai 2,8, 5% man atrodo rašy, čia dar senas benzas man atrodo, tai nu, esmė, kad panašiai. Ir taip pat tas pats sensorius rodo temperatūrą, tai labai fainai, irgi čia pašildėm variklį į benzų nedaug. Kiam 2 laipsniai, vat pašilo. Tai vat, pažiūrėsim pagal kurią temperatūrą visa ta, nu, čia tie grybauja mūsų mišiniai. Ir pagal tą temperatūrą padarysim korekciją. Gavau naują žaislą, kuris jau spėjo padėti ten kartas, nuo karto labai retai šiaip. Negi galima gyventi, bet būdavo, kad pameta velino signalą važiuojant. Šiaip buvo klaida padaręs, kad 5 voltų maitinimą buvo sensoriam velino ir velinėlio padaręs, kai šiti būtent sensoriai su 12 voltų užsimaitina. Tai ten sutvarkiau ir nežinau, ar ten galėjo būti problema, ar kitur. Tas kitur, tai va čia dabar išsiaiškinom, kad nebuvo idealiai čia signalas. Reiškia, čia tiesiog sensorių, nu, trigerį tą visą gaudo, kur pamatosi dantį. Tai čia va galim žiūrėti, kad viršui, kur nėra dantų, ir čia paskui jisai pamato vieną dantį, antrą dantį, trečią dantį ir taip toliau. Tarpas tarp to, kuris nemato danties ir mato dantį, ta prasme, yra skiriasi. Ta kreivė tokia, bėjom, nu, tipo, ilgiau užtrunka apačioj negu viršui. Tai nėra stebulingai gerai, nes tai yra riba, kur gali kompas nepamatyti to, tarkim, viršutinio. Jis turi kažkiek užsilaikyti viršui ir apačioj, kad būtų kompų signalas aiškus. Tai, nu, čia veikia viskas, čia kaip ir užsilaiko kažkiek, bet kuo to lygiau tuos dantis skaito, tai tuo geriau. Esmė, kad tarpelį mes pamodinom, nu, tiesiog aš ten šaibelį buvau pakišęs, kad sensorius atsitraukęs nuo to skaičiuoto būtų, ten nes iš pradžių man vis neskaitė, kai buvo per arti. Ir dabar pažiūrėjau, kad reiškia, šiek tiek netolygiai mato. Tai sureguliavom tą tarpelį ir realiai maksimaliai kiek kaina, tai čia prieš tai, o čia yra po. Ne baisiai gal kažkas tai skiriasi, čia matosi, bet tikrai skiriasi. Čia tarpeliai žymiai didesni yra, negu ši čia, nu tiksliau, čia tolygiau jie yra. Ir reiškia, jisai pamato signalą ir dantį, ir nėra dančio tolygiai. Tai va, o ši čia, šitas daiktas yra osciloskopas, jisai tiesiog signalą mato dažnį kažkas, kaip ten vyksta. Tai kaip, va, pavyzdžiui, veleno dantis. Nu, čia visaip galima panaudoti, bet senai apie šitą galvojau dalyką, pasiėmiau čia iš kiniečius, nėra brangus palyginus ir visai gerai veikia. Šiaip norėtųsi, kad jisai ilgesnė tą, nu, to prasme, tarpą ilgesnį galėčiau pamatyti visus dantis nuo to, kai jisai pamato patį pirmą velino iki to tarpų ir, nu, to prasme, visą amplitudę. Nes jis dabar tai tik tai tarpuką spėja pamatyti, nes, nu, tiesiog neišsaugoja didesnio. Nebaisiai esu naudojęs šitais dalykais, tai galbūt čia visiškai normalu, bet dar taip pat galima du kanalus pajungti, tai kaip pavyzdžiui velena ir velenėlį, tai matos ir veleno ir velenėlio signalas, kada jis velenėlį pamato, ties kuria vieta ir panašiai, tai irgi pasitikrinom, tik ten ištryniau tą nuotrauką. Esmė, kad velenėlį jisai pamato po to, kaip būna tie trūkstami dantys, tai ten dar keli dantys paskui po to ir tada pamato velenėlį. Tai viskas kaip ir gerai, nes skaitosi tiesa vieta, kur trūkstami dantys, geriau, kad nebūtų velenėlio. Pagaliau panašu, kad nukoviau klausimą dėl mišinių nestabilumo. Iš pradžių padarė pagal tepalo temperatūrą, viskas kaip ir buvo normaliai, jau sukalibravau, tai biški ten toks labai siauras tarpelis buvo, bet vis tiek ten davedžiau nuo šalto šylant, reiškia būna riebu ir tada staiga nuliesėja mišiniai. Tai pagal tepalo temperatūrą korekciją padarėm, kad reiškia, kai temperatūra ten jau kažkokia pasiekė ir toliau jinai kyla, tai mišinius paliesintų. Nu, tada galvoju, dar reikia vieną testą padaryti, pavažiuoti su mašina, kad reiškia, prapūstų čia viską ir galbūt kažkas atvėsti ten variklių skyriui. Biški čia, taip sakant, prasipūtė viskas, nu, nes tiesiog važiuoja ir pučiasi. Nu ir sustojau ir žodžiu belė, kaip ten vėl pasidarė liesi mišiniai. O tepalo temperatūra visiškai nepasikeitė. Vos atvėso, bet toli gražu ne tiek, kiek reikėjo pariebinti. Tai su tepalo temperatūra atkrito variantas, kad ne tepalo temperatūra įtakoja tos mišinius. Variklio skyriaus ten nebūtų veikę, nes tiesiog čia, nu, tas pats kaip atidarai kapotą ir būtų nesąmonį buvus. Tai sugalvojau galbūt kažkas su įsirbimu.
Tiesiog paėmiau tą daviklį, užizoliavau jo galiuką, kad jisai nebūtų jautrus temperatūrai, nu, ta prasme, kad ten vienas gūsiukas vėjo ir neparodytų, kad pasikeitė daug temperatūros. Tai reiškia, matuotų grinai šitą vat ITB korpusą tą visą, jo temperatūrą. Nu, taip čia primityviai tiesiog pasibandyti pasidariau. Ir gaunasi, kad, nu, kai atidarai kapotą, neįtakoja tos temperatūros, ar bent jau realiai įtakoja tiek, kiek jie atvėsta, tie tos sklendys visos, tiek ir parodo daviklis. Nu ir ką, sudėjom viską, sukalibravom vėl nuo šalto variklio iki šilto, kad reiškia, šylant varikliui ten keistusi tas mišinys, nes reiškia, variklis pašyla per kokią, nežinau, 5 minutės gal trumpiau. Iki pilnos darbinės temperatūros. Bet nuo to pilno pašilimo iki tos vietos, kur mišiniai staiga paima ir nuriebėja, tai yra kokia, nežinau, 20-30 minučių. Reiškia, pagal variklio antifrizo temperatūrą visiškai nieks nesusiję, kažkas kitas vyksta. Tai aišku, kaista visas variklio skyrius, nu tai žodžiu, tokia teorija pažiūrėjau, kad galbūt kažkas tai sklendės, nu, nes vis tiek po biškį jos kaista. Tai paėmėm, sukalibravom pagal tą temperatūrą. Ir tada ką, viskas kaip ir okei, tada sugalvojau, vėl reikia pralėkti. Tada vėl sėdau ir kad pralėkt, kad vėlgi čia prapūstų. Aišku, kažkiek turėtų nukristą temperatūrą tų visų sklendžių, nes nu vėlgi prasipučia viskas. Ir tada kaip prasipučia, tai man prieš tai buvo, kad sulies jo mišiniai. O čia kaip prasipučia, atvėsta ir pagal šitą daviklį vėlgi juos biškį pariebina atgal. Tai esmė tame, kad pralėkėm ir viskas yra ledas. Tai aišku, čia buvo vienas testukas, vieną kartą, rytoj dar kartą užsikaitinsim, žiūrėsim ar šylant varikliui viskas ok su korekcija. Jeigu ok, tai tada praktiškai valio. Ir jo, paskui aišku, atšilus oram reiks dar pralėkti. Bet dar vienas dalykas, ką supratau. Įsirbimo temperatūros šitą daviklį perkelti į kitą vietą. Į ten, kur jisai gauna srautų. Reiškia, kai tik tai gazo paspaudžiam, kad jisai iškart pamatytų temperatūros skirtumą. Nes labai pastebėjau, tas yra svarbu. Ypač šaltesnių orų. Nu, nežinau, šiaip turbūt bet kokio orų. Reiškia, aš paspaudžiu. Nu, tiesiog ramiai važiuoju, sustoju, viskas yra ledas. Jeigu spustėm nuo gazo daugiau, ten tiesiog nereikia ilgai spausti. Gal būtent nereikia ilgai spausti, nes jeigu ilgiau, tai tada įsipimo temperatūrą spėsis, na, pamatyti ten, kaip reikia ir pasikoreguos. Bet reiškia, jeigu trumpas toksai ten vienu bėgiu spustinam, tada sustojam ir kurį laiką būna vėlgi liesi mišiniai, nes tas įsipimo daviklis nespėja pamatyti oro, kurį pasiėmė ITP sklendės visos. Per jį tiesiog, kiek suprantu, aš kiek sugalvoju, neina oras, nes tie velocities teka išlindę biškį, o tas temperatūrinis yra mažiau išlindęs ir tiesiog pro jį nesklenda oras. Šiek tiek atsilikimas yra. Tai vat, kažkur reiks padaryti geresnę vietą. Geriausia būtų, turbūt idealiausia būtų kažkur šitam vamzdyje, tai gal iš nugaros, gal ir visai realu, nes per jį grinai eina oros rautos ir tada rodytų tikrai teisinga. Temperatūra čia visur kitur šone, kažkur dedant, nu, aišku, ši čia gal dedant irgi būtų gerai, čia tik vaizdas nesąmonį. Modai modukai, bet kol kas visai po biškį, tai po biškį visai sekasi man padaryti tą kalibraciją, kad visada liktų vienodi mišiniai, nebūtų jokių plaukiojimų ir panašiai. Čia realiai su visais etapais yra ta pati problema, nu, toksai glūdinimas ir žaidimas, kurį didį programuojamą kompą. Dar nuo kompo priklauso, tai labai gerai, kad šitas EcoMasteris turi tą korekciją, kuri galima tiesiog, tu gali korekciją padaryti pagal beleką, pagal belekurį parametrą, koks yra kompė. Tai pas daugumą kompų nėra tokio dalyko, tada kompensuoji su vienu kitą ir gaunasi tokia pusė dešros, kaip starletas. Viskas važiuoja, bet nu, šaltesnių orų plus 10, kai laukia būna, tai reikia biškiai pariebinti. Mišinius, o kai būna vasara ir ten plus 30, tada reikia jos paliesinti. Ir daug irgi 5%. Tai gyvent galima, korekcijas pats pasidaro biškį neįnaudą, žodžiu. Kuro temperatūra turi įtaką. Visok važiavau, kol ten buvo visai nedaug jau kuro. Nuvariau su užvestą mašiną, nu realiai šiaip negalima turbūt taip daryti. Bet sustojo prie kolonkės. Pabirbinau dar kurį laiką, kad susivienodintų tie mišiniai visi. Ir tada tiesiog ant dirbančios mašinos pripyliau pilną baką. Tai ten nuo 60 nukrito iki 26, man atrodo, laipsnių.
ta temperatūra kuro ir per maždaug, esmėtame, kad paskaičiavus gavosi apie 3% per 20 laipsnių. Tikrai įtakoja, nes iš karto supilus pariebėja mišiniai. Tai reiškia, šaltesnis kuras jisai yra tankesnis, turbūt nežinau. Bet tai reiškia, kad pavyzdžiui, gali būti, kad pačių purkštukų atsidarymo laikas skiriasi nuo temperatūros pačių purkštukų. Ir tai įtakoja tavo mišinį. Nu, bet esmė, kad pagal kuro temperatūrą šitas dalykas darosi. Na, čia turim kuro temperatūrą, tai va pradėjom 50 temperatūrą, nu, reiškia, čia gerai pašildžius jau variklį. Reiškia, kuro nedaug, tai pakankamai greitis ten pašilo. Tai korekcija čia šiuo momentu 96 matau yra. Reiškia, čia vat pilom kurą į baką realiu laiku ir krenta temperatūra, tai kažkoks atsilikimas, aišku, ten gaunasi. Ir maždaug čia susinormalizuoja 26 laipsniai. Iš 50 į 26 ir kuro korekcija iš 96 pasidarė 93 maždaug. Tai per 3% ir, ai, nu tai čia daugiau negu 20 laipsnių. 25 turbūt čia kažkur laipsniai pasikeitė ir mišinys pariebėjo per 3% ir šitą korekciją tiesiog 3% paliesino. Tokie va žodžių moksliniai dalykai čia vyksta pas mane. Na ir žodžiu, šitus visus dalykus aš pritaikau vat į lenteles, čia vat kuro temperatūrą ir pagal temperatūrą, kiek procentaliai to kuro, nu, mišinį kaip koreguoja. Čia mano ta žodžiu kostuminė korekcija, kur pagal ITB to korpuso temperatūrą. Čia vat turim tą sensorių išsiskaidę pagal voltus, kiek yra laipsnių. Reiškia, kai būna 1,82, tai maždaug yra 55 laipsniai kažkur, tai kai pasiekia 55, jisai jau pradeda daryti tą korekciją, kur liesint mišinį, nes iki šitos vietos, kol tas korpusas į tai beje nepasiekia 55 ar kažkur apie 55-60, tai niekas nesikeičia su kuro mišiniais ir reiškia, viskas būna kaip ir ok. Per 15 laipsnių kuro mišinys pasikeičia per 15% maždaug.